Vienai Vilnių pilno koncertą. Na, šiandien oras irgi ne kažką geresnis, Kaune biškai geriau buvo. Tai dabar pasižiūrėjau, troleibusai kas 9 minutės važiuoja ir būsiu pačiu laiku LITEXPO, nes 2 valandą turiu pranešimą, tai bus įdomu, kadangi Adventure 2020, tai viskas su turizmu, tai manau bus ir daug agentūrų, ir daug keliautojų, žodžiu, įdomi publika. Kažką bandysim papasakot, laiko daug nebus, sakė apie 50, na tai taip glaučiau papasakosiu ir po to vėl ant staigiųjų įstoti ir atgal į Kauną. Nu ką, ruošim bilietukus. Paskutinį kartą buvau LITEXPO, kai filmavau renginį. Dabar pats dalyvau renginį. Eikite. A, dėkui. Man sakė, reikia 4 foje. Belie kiek žmonių. Visur žmonės, visur stendai. Manęs tu ateis pasitikti. Na jau tūliką apsivaliau batus, kelnes, žodžiu. Įdomu, kiek bus klausytojų. Man sakė, čia reikia ateiti. Čia duris atsidaro. Žiemą šaltą, italai nemozuoja, vėjo šalčio sniego, kur tas vykas. Galėtų atvažiuot faktiškai. Aurimai, ne? Taip, malonu. Turiu flešiukas nuotrauką, nežinau. Žmonės pabiškai renkasi. Dar kartą. Paskutinis šios dienos susitikimas ir tikrai ne pats suprasčiausias su mumis yra Aurimas Valujavičius, kurį aš pristatysiu turbūt kaip dviratininką ir keliautoją. Dviračių važiuoju per Namibijos dykumą, kas šiaip nepanašu į Skandinaviją ir iš tikrųjų tai man dar kilo klausimas, kaip toliau į tą Namibijos dykumą patekai, kodėl ten? Namibijos dykumą organizavo organizacija Špikis ir aš visą laiką norėjau pamatyti Afriką. Ir tiesiog Facebook'e pamačiau postą, kad renkama komanda, kas nori į mėnesį laiko į Namibiją su dviračiais. Ir principe nebuvo jokių dvejonių, dar tuo metu dirbau iškart 90% aš in. Ir taip mes įskridom į Afriką, turėjom ten mėnesį laiko per dykynės, smėlius, karščius, 45 laipsniai ir panašiai. Bet iš kitos pusės mes keliavome šešiese. Tai man kaip ir atostogos, nes tau nereikia prisimti tiek daug atsakomybės ant savo pečių. Ką aš keliauju vienas, tai viską, ką darai, tai yra tavo galva ir kiekvienas sprendimas tik tais nuo tavęs priklauso. Tai keliavimas kompanijose, kad ir 2, kad ir 5, nesvarbu. Kai yra daugiau žmonių, atsakomybė dalinasi ir man jau ta kelionė yra nebe kelionė, o atostogos. Čia buvo kelionė, Afrika buvo atostogos. Linksmasis faktas, kad principe su tais rūbais, kuriais aš išvažiavau birželio 1, aš su jais grįžau ir gruodžio 17. Turbūt gerai pasiskaičiavau, ko man reikia, nes pradžiai man šalta buvo, kai buvo 15 laipsnių, tada jau kūnui buvo šalta, kai buvo 10 laipsnių, tada ta komforto temperatūra nukrito iki 5 laipsnių. O paskui tiesiog džiaugiausi, kad būdavo pliusas. Tai tu kaip ir važiuoji tais pačiais rūbais, bet mano kūnas turbūt adaptavosi prie tos žemesnės temperatūros. Žinoma, turėjau naktų -2, -4, turbūt buvo pati šalčiausia naktis Švedijoje. Adaptavausi, tai ką reikėjo tik nusipirkti pirštines naujas ir kedus su Gore-Texu, kad vandens nepraleistų, o visos kelnes viršutiniai rūbai, kuriai buvo tik tai maikė, termomaikė, bliskutė toks treningas ir neperšlampamas striukė. Tai tokie 4 sluoksniai pusę metų. Visai smagiai, kažkaip tekstiliai laikų baigiam. Chill. Chill. Nu ką, pašnekėjau, tikiuosi įdomiai pašnekėjau. Kažkaip žmonių telefonuose nedaug mačiau, tai gal ir įdomiai pašnekėjau. Viskas pasiėmus triukę ir atgal įstoti. Labai gaila, nes paroda žiauriai įdomi atrodo. Labai daug visokio organizacijų, panašiai ir renginių, ir pristatymų. Šau, dėkui. Bet, nu, manęs ir taip jau draugai laukia Kaune. Aš tik grįžtu, susirenku daiktus ir šaunam į Labanorą. Visi atvažiavau. Užsukau dar į Gėlės žinkelio stotį, bet nusprendžiau važiuoti autobusu, nes autobusas šiaip atvažiuos kaip ir truputį vėliau iki Kauno, bet vien tas faktas, kad autobusas sustoja savanoris prie pat mano namų, tai šoksiu autobusą, bus greičiau man. Tai dar čia nais tik užsukau įstoti Gėlės žinkelio, nes ten pardavinėja bandelę su mėsą ir čia buriekus. Tai pasiėmiau. Žiūrėsim, ar kačių rasim viduj autobuse valgydamas. Na va, galiausiai kažkokie kamščiai, žiaurūs kamščiai, tai dar 10 ar 20 minučių ilgiau važiavo autobusas, bet viskas, aš rajone, to mane pasiema. Kiek čia mūsų yra? 35 sakė? 38. Čia Jonas. Labas vakaras. Ten Nemunas. Dar kartą visiems tada labas vakaras, o kuo nesisveikinau. Tai dėl saugos, tai iš tikrųjų dabar esam Švenčionėliuose, tai kol daisim iki miško, tai truputį reikės pajudėti gatvėmis apie kilometrą. Tai ta prasme, neikit padrikai gatvėmis, dėl to tamsus metas, Švenčionėliai, kaimas didelis, gali ir neblaivių visokių būtų, tai žiūrėkit savęs ir draugų. Ką? Tu net nefilmuoji, ne? Šiaip čia filmuoji. Iš tas bus jau vlogė. Tai gerai. Insta story. Insta story. Gerai, Nemunas sudalino grupės, atrodo 3 grupės. Kadangi mes prie organizatorių, tai mes atvažiuosim tiesiai jau į mėgojimo tašką, kuris, manau, bus netoli. Čia nais kapinės. Nu va, įsiskirštė. 1, 2, 3 grupė. Dėlėse nepaklysit iki pervažos, nes pervažos viskas bus žemėlapį. Čia iki Šerinė, rytoj nakvynė bus šitoj va kažkur va šitoj vietoj. Dar patikslinsim. Jo, šitus galėsi susivesti ir rodys. Nu va, tik atvykom į stovyklavietę. 3 mašinos. Tai čia dabar turim viską paruošti. Užkurti laužą. Užkursim laužą ir lauksim dalyvių. O rytoj jau aš bent asmeniškai žygiuosi. Ar kažkas iš mano Hebros organizatorių žygiuos, nežinau. Tai jo, turim pjūklą, kirvį. Aš žodžiu, šildysimės. Laisvai, jo, nepersistė. Eik, su viena rankytė. O gal su viena? Nu, davai, kardam. Tų dėžutės neuždėk. Galim paaukoti. Ameno. Visi nori prisidėti prie laužo įkūrimo. Visi pjovė, visi smulkino. Veš, atokius? Nu, jau dega. Gerai. Kaip lyjant lietui, labai lengvai kūrėm laužą. Koks čia tau lietus? Čia nieko nėra. Nu, laikas man savo graduolę statytis. Standartiškai pasistačiau palapinę per 5 minutės. Garas eina, kokią porą laipsnių turbūt, žodžiu, šilta. Nu, dabar einam prie laužo. Dar nemačiau, kad kas žygį šašlykų skeptų. Jau to užvers. Na ką, vakaras išaušo, o jeigu tiksliau dabar yra jau 2:30, nes viskas čia žiauriai užsitęsė, buvo 3 komandos, 2 atėjo pakankamai vienodų laikų, o trečioji komanda atėjo prieš pusvalandį laiko, tai belie kiek ten laiko klaidžiojo, tai viskas užsitęsė. Baigė laužas degti, pavalgėm truputį šašlykų ir kadangi plius dabar keli laipsniai, tai galvau, miegosiu tik tais su triusikais. Žiūrėsiu. Jeigu bus šalta, apsirengsiu kažką daugiau, žiūrėsim. Ar kūnas visiškai atprato, ar dar galiu palaikyti vos plius kelis laipsnius. Nes šiaip tai miegamaiščio komforto temperatūra yra -12. Nu tai. Rytoj tikrasis man žygis. Tai gero jums vakaro ir iki.